Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai. Jau antrą savaitę Lietuva ūžė dėl žiauraus įvykio Jurbarke, kai buvo žiauriai sumušta 17-metė. Vakar merginai buvo atlikta sudėtinga operacija. Klaipėdos prokurorai sugriežtino kardomąją priemonę žiaurių 17-metės sumušimu ir pasikesinimu išžaginti įtariamam nepilnamečiui iš Jurbarko. Šiame mieste vis dėl kalbama apie gąsdinimus, taip pat apie automobilius tamsintais stiklais. Ir Jurbarko atvejais panašu atskleidė tokia labai niūrė realybė apie siautinčius nepilnamečius periodiškai pranešama tai iš vieno, tai iš kito miesto. Ir tarkim, jeigu įstatymai kokį nors smurtaujantį asmenį varžo, jam neleidžiama prisertinti prie aukos, tai susiautinčiais vaikais ar paaugliais valstybės tarnautojai atrodo turi pakankamai rimtų bėdų. Šiandieną laidoje klausime, ką daryti su smurtaujančiais nepilnamečiais. Ir laidos viešnios dvi, tai yra buvusi Jurbarko probacijos tarnybos pareigūnė, jurbarkietė Inga Molevaitė. Sveiki, Inga. Sveiki. Ir policijos departamento vyriausiai tyrėja Rasa Švanienė. Sveiki. Sveiki. Tai Inga, gal nuo jūsų pradėkime ir nuo tos situacijos, kokia šiandieną yra Jurbarke. Ar labai žmonės išsigandė po šito įvykio? Išsigandė. Tiesą sakant, nereikia čia apsimesti ir meluoti. Be abejo, kad išsigandė. Todėl, kad tokios įtampos aš turbūt neatsimenu savo rajone, nes trys įvykiai vienu metu sukritė ir mes galim kalbėti, kaip mes norim, bet tiesą sakant, aš tai manau, kad mes ir kaip savivalda, nes šiai dienai esu ir tarybos narė, tai manau, kad mes tiesiog neatliekam tam tikrų namų darbų. Jeigu aš prieš tai, būdama probacijos tarnybos pareigūnė, eidavau ir atlikdavau prevencinės priemonės, sakysim, į mokyklas, ką aš planuoju dabar sėkmingai grįžti ir vykdyti toliau, tik aišku, mano manimu, paauglius, mokinius labiau veikia uniformuotas žmogus, tačiau aš ir vakar buvau su jaunimu susitikus ir jiem yra gana įdomu ir aš visą laiką kalbėjau apie tai, kad kas jūsų laukia už vienus arba kitus nusikaltimus, rodydavau jiem tam tikras nuotraukas, kaip atrodo, sakykime, žmonės vartojantis psichotropinės medžiagas ir taip toliau. Tai aš manau, kad šito dalyko mūsų rajone tikrai labai trūksta. Kitas dalykas, aišku, yra ir užimtumas. Ties čia mes irgi turim labai smarkiai padirbėti. Gerai, bet jūs sakėte, kad jaunimas supranta, jaunimas, ta prasme, norėtų ar ne kažką tai keisti tą situaciją patys turbūt, bet čia turbūt kalbam apie tuos, na kaip čia pasakyti, ne apie tuos, kurie tais tamsintais automobiliais važinėja, taip, ar ne? Taip, ne apie tą jaunimą mes kalbam. Mes turim tikrai motivuoto jaunimo ir, vat, sakysim, aš vakar susitikime su jais konkrečiai ir paklausiau. Tai jie man uždavė klausimą, sako, ką jūs mums siūlot, kaip savivalda. Ir taip, realiai mes iš tikrųjų nelabai, ką turim, gerai yra užimtumą, sakysim, ten būrelį, ar ne, ir, bet po dailės ir po krepšinio būrelio irgi kažkoks tai turi būti laisvalaikis, kurie, nežinot kaip yra, mes praktiškai visur turim tokį disciplinuotą, reiškia, dalyką, ar ne, ir mokykloje, ir būrelis, ir panašiai, ir kažkur tas vaikas turi išeiti, kur galėtų atsipalaiduoti. Aš jau nekalbu apie tai, kad galbūt galėtų būti kažkoks tai boulingas ir biliardas, tai jie ir pasakė, sako, tai mes dėl to ir važiuojam, vat, tokias kaimo turizmo sodybas, kažkur tai lendam, kur, taip, kažkur švesti, arba tas pats apleistas pas mus pastatas, ar ne, kurie visi sulindo ir ten, žodžiu, ar vartojo alkoholį ir panašiai. Iš tiesų, jūs užsiminėt apie tą situaciją, kad visas tas įvykis įvyko kaimo turizmo sodyboje, buvo vartojamas alkoholis. Pone Rasa, ar jūsų manimu, čia visgi nėra ta didžioji problema, kad na, 17-mečiai, 16-mečiai, jie važiuoja kažkur švenčia, tėvai nelabai žino, nelabai mato, kas ten vyksta ir štai galų gale mes turim tokius labai baisius įvykius. Na, visų pirma, aš manau, kad pagrindinė vieta, kur vaikas turėtų gauti pagalbą, paramą ir paguodą, yra šeima. Jeigu šeima išleidžia nepilnametį vaiką švesti kaimo turizmo sodyboje, tai iš dalies yra ir pačios šeimos problema. Tėvų atsakomybė. Taip, būtent tėvų atsakomybė. Jeigu kalbėti apie tai, kad jaunimui trūksta užimtumo, taip, tai yra tiesa. Tačiau, kaip ir teisingai pastebėjote, vietos savivalda čia gali vaidinti labai didelį vaidmenį. Kadangi vietos savivaldos įstatyme yra nustatyta, kad vietos savivaldybės institucijos organizuoja ir vykdo prevencinės priemonės. Ir būtent Jurbarko atveju šita prevencinė veikla tiek policijos, tiek ir savivaldos yra pakankamai aktyvi. Kadangi bendruomenės pareigūnas būtent Jurbarko prieš baigiantis mokslo metams, jisai lankėsi visose mokymo įstaigose. Jisai lankėsi visose kaimo turizmo sodybose esančiose netoliese
ir kalbėjosi su tų sodybų savininkais, kad stebėtų situaciją, kad atkreiptų dėmesį, kokio amžiaus žmonės lankosi tose sodybose. Ir būtent Jurbarko savivaldybė yra finansavusi ir kasmet finansuoja prevencinės programas, aišku, to tikrai nepakanka. Ir Jurbarke yra organizuojamos vaikų poilsio stovyklos, kurios kaip geras pavyzdys toks, kad šalia tų vaikų, kurie yra aktyvus jaunieji policijos rėmėjai, šita veikla Jurbarke yra labai aktyvi, yra integruojami ir tokio delinkventinio elgesio vaikai į tokias stovyklas. Bet aišku, 5 dienų stovykla visų problemų be abejo išspręsti negali. Bet žiūrėkit, jūs apie tas dar kaimo turizmo sodybas, gal čia policija galėtų dar šiek tiek, kaip čia pasakyti, aktyviau suveikti šitoje vietoje, dėmesingiau pasidarbuoti, žinodami, kad tarkim, tam tikrų laikotarpių, juk ne kiekvieną dieną, ar ne, tokie vakarėliai vyksta. Žinia, kad jie vyksta, išleistuvės kažkokios prasideda, ar ten kokie šimtadieniai būna, kada tikrai galima, sakykim, na, aptikti ten švenčiančius tos paauglius. Tai gal tiesiog kažkokius reidus daryti. Būtent taip ir yra daroma, nebūtinai viskas būna paskelbiama garsiai, tačiau tos priemonės yra vykdomos ir šiais metais jos buvo vykdomos taip pat aktyviai. Ir jeigu pastebėjot, tai kaip tik sukėlė pasipriešinimą ir nepasitenkinimą tarp gyventojų, kadangi buvo pasakyta, kad jaunimui nėra leidžiama švęsti taip, kaip jiems patinka ir tai yra bereikalingas jėgos panaudojimas, bereikalingas įsikišimas. Ir tos pretenzijos buvo išreikštos būtent tėvų, kad policijos pareigūnai trukdo jų jaunuomenį išvesti ramiai. Tai tokios priemonės, tos datos yra žinomos. O jūs turite kažkokių įrankių, gerai, na, sakykime, nepilnametis, jūs jį aptinkate švenčiantį, vartojantį alkoholį, ar ne? Tai kaip tokiu atveju elgtis policijos pareigūnui? Įrankiai yra įstatymai, tai yra administracinių nusižengimų kodeksas ir tokie nepilnamečiai yra patraukiami atsakomybė. Patraukiami, taip. Ne? Bet tėveliai už juos atsako, ar šiuo atveju jie patys? Jeigu asmuo yra iki 16 metų, jam yra netaikomos administracinės atsakomybės priemonės, tačiau ta informacija yra perduodama savivaldybės administracijos direktoriui ir tas priemonės gali taikyti tik jis. Todėl, kad pasikeitas yra teisinės reguliavimas, būtent nepilnamečių teisės pažeidėjų atžvilgių, siekiant užtikrinti jų teisės. Norėjau pridurti kažką, ne? Aš labai taip norėjau pastebėti, sakykim, mes kažkaip gal šiai dienai, iš ties, kai atsitinka kažkoks tai įvykis, ar vat, jisai yra susijęs su vaikais ar su paaugliais, ir mes taip visą laiką taip traktuojam, kad, sakykim, ar viską padarė socialiniai darbuotojai, ar viską padarė policijos pareigūnai, taip, iš tiesų, tą reikia sužiūrėti, bet aš pasigendu kalbėjimą apie tėvus, nes, pavyzdžiui, jeigu aš išleisčiau, manim tėvai visą laiką pasitikėjo, aš už tai esu labai dėkinga, ir jie mane tikrai daug kur leisdavo, bet aš niekada jiems nesukėliau kažkokių tai tam tikrų įtarimų, bet jeigu man sukeltų, pavyzdžiui, taip jau kaip mamai, kaip mama, aš galėčiau pasakyti, aš tikrai nuvažiuočiau ir pažiūrėčiau, kaip jiems sekasi. Jūs sakėte pati, kad tas to įtariamojo jaunuolio tėvai, labai normali šeima, jūs pati pažįstate juos ir, na, sunku net buvo prieš tai ir pagalvoti, kad taip gali nutikti, taip? Tas indikacijas buvo sunku pastebėti, sakysime, aš galbūt pažįstu mamą, tėčio nepažįstu, tačiau, žinot, vis tik tai, kad ir kaip bebūtų, aš ir sakau, mes kartais už save negalime atsakyti ir manau, kad bet kuriam tėvui, bet kuriai mamai tai yra beprotų skaudu ir sunku, jeigu taip atsitinka su jo vaiku, bet čia aš vėlgi, kaip ir mes pirmai kalbėjom, kad tada belieka tik tai labai nuoširdžiai gailėtis. Jeigu to nėra, va, čia jau yra. Jis savo kaltės nepripažįsta, taip. Tai man čia yra visiškai nesuvokiamas dalykas. Bet jūs žinau, kad bandėte užmėgsti kontaktą su mama. Taip. Taip, aš tiesą pasakius, kad vėliau pamačiau žiniasklaidoje, kad jie nepripažįsta ir visiškai nesigailė, tai dar prieš tai porą dienų aš parašiau žinutę, kadangi, kaip ir sakiau, šiek tiek ar ne pažįstu mamą, bet jokio aš atsakymo negavau, tai mano žinutėje taip ir skambėjo, kad vienintelis, ką jūs dabar gali daryti, tai tik tai gailėtis ir atsiprašyti. Bet man yra labai liūdna, kad taip nevyksta, tikrai labai liūdna. Nes tiesą sakant, aš mamos vietoj sėdėčiau prie tos mergaitės, laikyčiau už rankus ir melčiau atleidimą, jeigu mano sūnus to nesugebėtų. Ponia Rasa, aš sutinku ir manau, kad visgi sunku yra vertinti kolegų darbą, bet ar jūsų manimu čia nebuvo padarytos klaidos nuo pat pradžių, kada tas, sakykim, jaunuolis labai ramiai sau grįžo į mokyklą,
po to tik tai kažkokie veiksmai buvo atlikti šito jaunuolio atžvilgiu. Matote, ne tik vaikam trūksta teisinio švietimo, bet ir suaugusiam. Mm. Tai vieną esminį tokį momentą aš norėčiau pasakyti, kad teisingumą Lietuvoje vykdo teismas. Iki teisminiam tyrimui vadovauja prokuroras. Policijos veiksmai šiuo atveju buvo sulaikyti jį, taip kaip įstatymas numato tokiam terminui. Tai yra sureaguoti, sulaikyti nusikalstamą veiką įvykdžiusią asmenį ir užtikrinti aukos interesus, kas ir buvo padaryta. Ir kalbėti apie klaidas šioje vietoje jokių būdų negalima, nes vėliau asmeniui buvo paskirta kita kardomoji priemonė, o būtent intensyvi priežiūra, apie kurią, sakykime, paprastam žmogui turbūt irgi yra pakankamai sudėtinga suprasti, nežinant, kas tai yra, o tai yra liaudiškai vadinama apykoje. Tai reiškia, kad kaip nepilnamečiam asmeniui jam buvo paskirta kardomoji priemonė antra pagal griežtumą. Tai yra tokio griežtumo priemonė, kuri eina, tik suėmimas yra griežtesnė priemonė. Tačiau, kaip jau minėjau, šias priemonės jam paskyrė ne policijos pareigūnai, bet... Taip, prokurorai, taip. Taip. Tai šioje vietoje iš policijos veiksmų aš matau, kad buvo atlikta tai, kas privalėjo būti atlikta. Ingo, jums kaip atrodo? Man tai atrodo, kad vis tik tai, be abejo, kaip ir sako, labai dažnai krenta šešėlis ant policijos pareigūnų, bet tai yra prokuratūros veiksmai. Ir jūs įsivaizduokit, kaip jaustis tai merginai ir jos aplinkai, draugam, kurie ir kreipiasi viešai, ar ne, ir per Facebooką, ir, sakykime, jie išviešino, ištransliavo, kas vyksta ir taip toliau. Tai man yra protų, atvirai pasakius, nesuvokiama, nes žinant tai, kad įtariamasis už tokį nusikaltimą yra vėl laisvėje, tai yra begaliniai didelė įtampa ir juk po to mes žinom, kad prasidėjo visokie įtartiniai automobiliai ir panašiai. Tai vėlgi ir vėl krenta šešėlis ant teisėsaugos, tai ką mes iš esmės darom, kad apsaugotumėm tokias smurto aukas, kaip vat, ką mes turim šiandien. Gerai, trumpa pertraukėlė, taip pat grįšime ir pratęsime mūsų pokalbį. Grįžtame į studiją. Apskritai, jeigu žiūrėtume į situaciją pastaruoju metu, tai tų pranešimų apie visaip kaip siautėjančius nepilnamečius, tai nuolatos. Klaipėdoj buvo kokia tai gauja susikūrusi nepilnamečių, kurie vagiliavo, siautėjo ir žodžiu, darė visokius nusikaltimus. Kaune skaičiau, čia bandžiau surasti šiandieną pastarųjų mėnesių įvykius. Vilniaus Pilaitės mikrorajone irgi tėvai pradėjo skūstis, kad atiminėjo iš jų vaikų nepilnametis subūręs gauja, atiminėjo pinigus prie mokyklos visaip kaip terorizuoja. Tai, ponia Rasa, aš jūsų noriu klausti. Kaip paaiškinti visą šitą dalyką? Ar čia yra, sakykime, na, jūs vis tiek dirbo daugiau su vaiko teisėm. Tai ar čia yra jau, kaip sakyt, vaikai teisę žino, bet pareigų nežino, mes visą laiką apie tai kalbam. Ir tėveliai gal jau nebelabai ką gali padaryti šitoje situacijoje. Tarnautojai valstybės gal ir prisibijo kažką daryti, nes irgi yra labai apriboti tų įstatymų. Kaip čia yra, kaip jūs galvojat iš savo darbinės patirties? Iš tiesų posakis, kad atėjo baisus laikai ir vaikai triauškė saldainius, užsikėlė kojas ant stalo, neklauso tėvų ir neatsistoja šiems užėjus į kambarį, priklauso Sokratui. Tai visais laikais jaunų žmonių ribinis elgesys, jisai egzistavo, egzistuoja ir egzistuos, tol kol egzistuoja žmonėje. Problema yra šiek tiek ir tame, kad šiais technologijų laikais yra labai madinga kiekvieną savo veiksmą, ar netgi kiekvieną savo nelabai tinkamą veiksmą fotografuoti, filmuoti, kelti į socialinius tinklus. Iš to susidaro įspūdis, kad tai vyksta kasdien, kiekvienoje vietoje ir kiekvienoje situacijoje yra nusikalstami veiksmai. Tiesą sakant, netaip seniai prieš keletą metų Lietuvoje buvo atliktas tarptautinis tyrimas, kuriuo buvo siekiama nustatyti nepilnamečių padarytus latentinius teisės pažeidimus. Tai yra tokie pažeidimai, kurie nebuvo užfiksuoti bendroj statistikoje ir padaryta išvada, kad nei Lietuvos vaikai nenusikalsta dažniau arba nepadaro vaikų turinčių pažeidimo požymių dažniau negu bet kurie kiti vaikai visam pasaulyje.
Jeigu mes žiūrėtume į statistiką, tai nepilnamečių nusikalstamų veikų įvykdomų kas metai yra panašus skaičius ir panaši procentinė išraiška. Aš norėčiau pastebėti kitą tokį labai svarbų dalyką, kad man šioje situacijoje baisiausia yra, kad aukos kas nors ar paklausė, ar jinai norėjo būti šitaip išviešinta. Visų pirma, nebuvo užtikrintos šitos merginos teisės. Būtent buvo paviešintos nuotraukos, buvo paviešinta visa šita istorija. Iš esmės buvo atskleisti tam tikri duomenis ir apie vykstantį iki teisminį tyrimą. Dvi medalio pusės. Jeigu nebūtų buvę to viešumo, tai kaži kaip čia būtų buvę apskritai šitoje istorijoje. Tai vat kaip labai labai sunku išlaviruoti iš tikrųjų, kada yra kalba apie vaiką, nu, arba nepilnametį šiuo atveju, kai yra ten visokie įstatymai, kurie saugo jo privatumą, teisės ir taip toliau, bet kada, sakykime, nevyksta tai, kas turėtų vykti, nes jis sprendžia reikalas, tai tik tas viešumas iš esmės ir padeda turbūt šiuo atveju. Bet jeigu grįžtant prie tos bendros situacijos, ar jūsų manimu savivaldybio vaiko teisų skyriai jie pakankamai disponuoja visą reikiamą informaciją apie probleminius vaikus savivaldybėse? Įsigaliojus administracinių nusižengimo kodeksui, prieš porą metų policija turi pareigą apie asmenis įvykdžiusius teisės pažeidimų turinčią veiką, tuos, kurie nėra suėję amžiaus, nuo kada galima taikyti atsakomybės priemonės. Apie kiekvieną šitą atvejį yra informuojama savivaldybės administracijos direktorius, ir tuo pačiu vaiko teisų specialistai, tai tokios informacijos per 2018 metus buvo perduota apie 2018 vaikų, tai yra visoje Lietuvoje ir šiek tiek mažesnis. Tas skaičius yra šiek tiek mažesnis, negu apskritai nepilnamečiai padaro administracinių nusižengimų, nes tokių yra apie 5000, bet čia mes jau kalbam apie jaunuolius nuo 16 metų, kurie atsako pagal įstatymą. Ir aš pati, kada dirbau dar probacijos tarnybą, tai, sakykime, turėdama darbą su nepilnamečiais, aš tikrai labai pastebėdau, kad jiem yra beproto svarbus pasitikėjimas. Reiškia, kažkur iš tiesų šeimoje buvo tam tikros spragos, ar ne, ir jie užaugė tam tikroje aplinkoje ir vėliau blaškosi, galvoja, kad tam tikrą, sakykime, veiksmą padarė, jie pasirodys labai gerai prieš kitus ir vėliau supranta, kad ne, kad ir jų, sakykime, ir ateičiai yra tai labai blogai, nes jau patekęs į įskaitą, praktiškai gali tas žmogus pamiršti teisėsaugos struktūrą į darbą. Tai, bet aš visą laiką jiems sakydau, kad aš jumis pasitikiu, kad viskas bus gerai, jūs galit pasikeisti, jūs turit pasikeisti ir tai yra tam tikra pamoka. Tiesą sakant, po tokių žodžių jie iš tiesų įgaudavo kažkokį tai pagreitį ir lyg tai stengdavosi jau ne man, tiksliau ne tėvam, nemoktam, bet kaip ir pareigūnų įtikti ir parodyti, kad taip, aš galiu gyventi kitaip ir aš noriu gyventi kitaip. Bet jūs esat pasakojus dar vieną dalyką, kad tarkim ir šitoj situacijoje konkrečiai, su kokiom problemom susidurėma, kada, na, vat, nutinka kažkoks toks panašus atvejis, kad netgi ta asmens duomenų apsauga šiuo atveju nepadeda. Ir mokykloje, kai reikėjo sužinoti tam tikrą informaciją apie tą jaunuolį, tai dėl asmens duomenų apsaugos nebuvo galima, kaip tai yra. Tai dėl visų šitų įvykių, reiškia, mokykla susidūrė su tokia reiškia, problema, kad iš tiesų jie negavo informacijos visiškai, ar tai yra jų mokyklos mokinys, ar ne jų, ir mes, kada turėjom posėdį, mes kalbėjom apie tai, kad dėl šito įstatymo kyla dabar labai daug problemų. Tai čia vėlgi reikia peržiūrėti, reikia spręsti, nes man atrodo, kad visų pirma, tai mokykla turėtų būti informuota, nes šie informuojami yra vadovai, ne kas kitas. Jie turi žinoti, kas vyksta su jų mokyklos mokiniais. Jūs esate savivaldybės tarybos narė, ar ketina kažkaip rajonas, tai nežinau, kažkokių tai priemonių imtis šitoj situacijoje, nes tai yra jau nebe pirmas atvejus Jurbarke. Aš asmeniškai tikrai turiu šiai dienai planą ir aš tikiuosi, kad man pavyks įgyvendinti ir be kalbėjimo nieko nebus. Ir reikia, kartais žinot, mes kažkaip tai nueinam į tokius pykčius, konfliktus, neįsiaiškinimus. Ne, reikia susėsti tikrai draugiškam kontekste, kalbėti, tik tai aš visą laiką pasigestu bet kokioj diskusijoje mūsų jaunimo, nes jeigu mes sprendžiam jų problemą,
problemą, tai jie būtinai turi sėdėti ir mums pasakyti, kaip mes galim jiems padėti. Tai aš manau, kad aš tikiuosi, kad viskas bus tvarkoje, nes šiai dienai man yra gaila, kad sakysim, mano kraštas yra taip nuskambės ar ne, ir lyg tai mes neturėtumėm dviračių gražių takų, lyg tai mes neturėtumėm gražių skverų, dvaro parkų ir panašiai. Tai taip, mes šiai dienai turim tikrai dar kartą pasikartosiu rimtus namų darbus. Ačiū labai, kad jūs atvykote į laidą. Dėkoju. Ačiū už pokalbį. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv. Iki pasimatymo rytoj.